Interi, turim žinoti dar vieną problemėlį. Nu? O kur vairuotojo pažymėjimas? Kino. Jūsų? Tai čia jau man problema. Kaip tais problema kokia? Olibet lošimo automatai. Stalo lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Čia buvo papauzinta, grybstų, bl***. Nešnekėk, neluok, buvo pauzė padaryta. 30 sekundžių atgal, bl***, dumblas nu, kiek iš akių. Kokia smirda. Vyrai, be keiksmų, be jokių žydinėjimų. Kuma smirda čia kažkokia. Matau. Žiūrėkit dabar, vyrai, keliam labai didelės problemas, vardant to, kad... Aš tai sakiau, važiuoju. Jis čia didelės kelia. Žiūrėkit, jokių bangų nekeliam, vyrai. Abudu automobilį tikiuos apdrausti, taip? Mano apdraustas tikrai taip. O jūsų pilietė? Vis yra apdrausta, man kompensacija tiesiog išmokėta, aš čia nesukals, aš niek ne... Žiūrėk, gilinkis, pareigūns į situaciją. Katras įvažiavo į katrau. Ar tu nemata, a tau regėjims? Žiūrėkit, kolektyvas. Be pykčio, toną biškį nuleidžiam, tvarkingai pašnekam, kaip ir su vyru. Ką galiu idealiausiai pasiūlyti situaciją, abudu automobilį apdrausti, susirašot, suprasme, iš draudimo tas visus polisus. Ko jis pažymą parodo, ir draudimas apsims, ta prasme, vaizdo kamerą parodo atrogį draudimui ir visos problemos susispręs. Nes pareigūnų kviesti tikrai nereikia. Jeigu kivirčiai kažkokie yra, galim tikrai, nu, ta prasme, sužiūrėti, kad abudu tvarkingai susirašytume, auto įvykio tos problemas ir išspręsime. Kam tai pykčiai? Ne pykčiai ir neteisybė. Priešnegėjai, aš galiu irgi visokių dalykų. Susipildom draudimo deklaraciją, mums draudimas. Ne, noriu, aš jau... Jis automobilį, o čia nereiks viens kitą mokėti nieko. Draudimas suveiks ir mechanikai sutvarkys. Kolega, aš jiems vieną dalyką aiškinau, kad jie stovė būdų neleistinoje vietoje. Tai gerai, pasivaizdė kamerą, žiūrėk. Ar tu aiškiai nemata, kad įvažiavai į jaudą mašiną, į oranžinį mašiną? Ar tu nemata? Tvarka, dabar žiūrėkit, atsukok. Pasivaizdė, aiškiai matos. Laiką, tai dabar ką matau? Nes aš p*** reportą adminus išsikviesiu. Dabar ant bairio išsikviesiu adminus, jeigu reikės. Senai to nedariau. Ir ko matau? Vaizdo kamerą. Nu, matau labai puikiai, kad įvažiau. Oranžinis automobilis stovi, privažiuoja juodas automobilis. Oranžinis automobilis susikuria ir įbrauža į galinį spoilerį juodam automobiliui. Ir išlipęs šaukia kažką, šaukia, jis tenai. Rodo pirštais į kitas, va, žalia plaukis, aš išlipu. Ir jisai sakė, ta duotų čia neįdomybę. Ne, ir pykci, ir normalus. Įpėsimo mašiną, runs pės protą ir tu, b***, netep kamerą, mata. Zaibala, b***, ir kelsiu už balsą. O tai tau, tu keiksmažodžių gal nevartok pilietį. Tu gal bėgi pačiu nori? Gal, ne, nu, vyrai. Tai tau, gal aš jau viskas važiuoju, įsveskitės jį įsiplaivyti. Žiūrėkit, jo, ateik dabar. Aš niekur nesinu kamerų, kad čia niek nebūtų pridirbta. Aš aiškiai matau, čia matau korumpautų policiją. Tu p***s, nakui, čiurka, iš akių iš kart pasakau. Tu man neįdomus, atsip***si. Jis neįžeidinėjimus. Išsirašysi tas baudas mano žeidinėjimus 4 kartus, jeigu nori. Atsip***si iš akių, bl***. Dingst, aš su tai, aš atsisakau su taim šnekėti. Esi grybų grybs. Arba naimkite, grybų grybs. Grybų grybs. Atsipisi. Gerbiamės pilietį. Arba naimkite gazą, arba būsit surakintus. Galėsi surakinti, bet aš už tau įvykį, jūs man, bl***, atsakysit. P***, čia protą kažkoks dumblas nukis, bl***, kas tu anam, b***, čiulpė, draugelis? Aš jau nepažįstu. Nu tai tada tylėk. Aš matau kamerų vaizdą ir aš... Tu mata chujovą kamerų vaizdą, aš tau 5 kartą sakau, bl***. Akis pasitikrinti. Ligoninė, kol esi, paprašyk, va, daktar, gal pažiūrės, ar mata apatinį liniją, nes toks jausmas, kad, bl***, sušniuoja apatinį liniją ir nieko nemata. Jūs nesat čia kažkoks asamba, žinokit, ir prašau nusiraminti. Vyriški, nežinau, vardu. Ką čia, vyriški? Ne, jeigu aš nenuėsiu, kad čia nebūtų nusuktas kameras ir nebūtų ištrins vaizdas. Aš čia stovėsiu, čia ir lauksiu, kol, bl***, matysiu vaizdą. On kameras. Ir esu susibėsinis, aiškiai mano mašinai važiavo, jums su regėjimu ir chujova, jūs tekat ano sapalionėm. Aš netikiu nei vieno sapalionėm, aš tikiu, ką matom kameros. Ir ko kamero mata? Nu tai tu man pasaky, ką mes kamero matom, aiškiai matos, per kamerą būtų dabar, va, paspausk play. Paspaužiu. Nu ir va, žiūrėk, mata, aiškiai matos, ką oranžinį mašiną tau. Ir jie naujo važiau, jauda mašina. Ir dar šauk, dar čia garsus kažkoks girdis, kažkur ten šauk. O dabar žiūrėk, per kamerą matyčiau, kad atgal juodas automobilis specialiai daužtų į morkinį. Taip. Tai žiūrėkit, vyrai, dabar esat abudu, jisai dabar pilietis taipogi pripažinęs kaltę, kad iš pradžių taip atsirėmė jūs, ir, o tu taipogi atgal tą patį padarėjai. Ne, nepadariau. Bet tu taipogi atsirėmė atgal specialiai, jau to nebereikėjo, žinai, padaryti. A gali daug man sekundę pamėginti atsiminti, daug sekundelės čia, užsiimsiu mintim savo. Da pistau, nakui, man tai čia dabar principas užvirė, bl***. Negi aš jį pistau, bl***. Sustojau. Bam. Įpito į mane ir sako, aš dar pistau į jį. Ir čia sustojau su kaupiliai, ką čia darai?
Žinok, gerai ir aiškiai prisimenu, kad aš niekur nei Paulio įmonimi, Paulio ir tep ir aiškiai ir kameros matos. Jo, tai per kameros vis dėlto tuomet nematom, kad tu atgal atsiriam. Kaip tai nematot? Per kameras aiškiai matos, kad neatsitrenkiau. Tai taip, aš dabar ką šneku, kad aš matau per kamerą atvažiuoja morkinis automobilis, atsirėmė į juodą džipą. Niekur neatsirėmė. Tai dabar, kurio tu transporto priemonės vairuotojas? Aš esu oranžinis transporto priemonės vairuotojas, aš pirms įvažiavau, tas įlėkė iš galą, įsitrenkė man į šoną ir prisiparkavau priekį. Aš privažiavau šalia mašinus paklausti, kodėl jis nepasielgė. Įdomi, čia tos kameros vienos rodo, kitos. Super. Tai aš sakau, aš dabar galvoju čia, ką ir išsiaiškinti teisybę, arba mes galim, žina, palaukti. Įtakingesnių asmenų. Šitie monitoriai. Nereikia jokių įtakingesnių žmonių. Taip, žiūrėkit, gerai. Kadangi istorija labai miglota ir kvaila. Čia nieks nėra miglota, bičiuli. Čia ir viskas aiškia kamero parodyta. Dumblas nukis įvažiavimo mašiną. Aš to jau atjungs taip prie to pareigūno, bl***. Vaks, pasitrauk iš akių. Tai tada išvažiuosim, atrodo, noriu pamatyti. Už įžeidėmus aš galiu atsakyti, už snukį šmalėm aš galiu atsakyti, bet jeigu ons čia p***sprota, bet kada ons... Šnekam, sprendžiam paprastą autoįvykio istoriją, dabar iš čia viens kitam duodat snukis, tu taip... Aš nedaviau dar, jeigu aš daučiau ons neapšnekėtų. Jeigu daučiau snukį ons jau neapšnekėtų, būtų tik mon teisybė. Pilnai išnekėtų, nes spėčiau aš tave taipogi sutramdyt, tada met atsirastum kamerui, susimokėtum baudą už viešoji. Ne pirmas įkį. Nu ir kas, ką tu iš to išloši? Dabar mes galime... Išloši tai, kad ons da švepliau. Ne, aš išlošiu, kad ons da švepliau šnek. O kadosi šveplevimą, šveplevimą tau. Gerai, žaliais plaukais plėti, jeigu gali dar paikį. Jo, paikį šoną, taip nusisukdams nuėję, kaip mašinas plovyklo. Dabar aš žiūrėk, kiek pats nuėjęs prie automobilio, pats įvertintum padaryt... 200 eurų, aš jau apsakiau, teisė šveisenam. Aš norėjau sonau susitarti, sakau, 200 eurų atsiskaitons, ne, kvais policijai, du. Gerai, tuomet žiūrėk, aš padengsiu asmeniškai po tos... Ne. Kokia asmeniška? Jeigu ir iškveista, ne, sutinku. Jeigu ir įvykis, pilietis turbūt, nubaustų žautą įvykį. Ne, jis neturi, jeigu nerastų žaistų asmenų, kurie skundžiasi kažkokiais papildomais, tai dar kažkom, tai nereikia jokių... Ką vadinas draudimų kompanijai? Kokio draudimo? Aš nežinau, jūs sakė draudimų kompanija praneš, vis tiek turbūt šiam mieste draudimų kompanija kažkokia. Tai draudimo kompanija, tai toks draudimas. GG draudimas. Palauk, pavyzdėsiu aš. Raudom plaukė, teikit, parodysiu. Nu, aš prie šitos servisis, kaip angliškai čia parašyta, prie servisų, prie paslaugų, aš nematau jokios draudimų kompanijos, kad ar galėtų dengti tokius dalykus. Tai aš galvoju, kas turi padengti ir kas ką pir. Ne, nu, aš galvoju rimta, man taip įdomu, kad draudimų kompanija apsijėmė auto įvykęs, kur nebuvo nukentėjus. Pašnekėkiam normalia tada, jeigu čia jau... Nes man atrodo, agerdi to, mašimplovį. Tu atrodo, kad išsigalvoji daug labai dalykų, kad ru nėra. Mėgin čia kažko įsokti, bet nesugebi nieko išsokti. Apart savis prasukti ir ką mašin gerą nu. Plautum. Aš nebesutinku iš anų paimti grinų į pinigų, nes aš sakiau, jeigu nori, atsiskaitom. Aš tu duosiu pinigų, tu durnas, kas tau yra? Ko tu man paaiškink, tai ko tu tada tikėsi šitos situacijos? Aš sutikau, ta prasme, padengti, aš po tos... Ne, aš padengti viskas gerai, tai dėl tų išmokėjimų čia mažiausiai yra. Aš laukiu, kad bus išrašyta normali byla pakelta, aš noriu rašyti pareiškimą policiją, kad ons suniokoja mano privatų turtą. Tai žiūrėk, jeigu aš tau padengiu asmeniškai... Mam pukui, ko tu padengsi, jeigu atvira. Atleisk už mon keiksmažodžius, bet mon pukui jums padengėma. Kokį draudimą kompanijais pavadinimą norėčiau išgirsti. Ar paimkit papiriuką ir... Vėk ir pasiskaityk, pasimk nuo žemės tą papiriuką ir paskaityk. Nu, kas dabar netinka? Yra draudimas. Aš skaitau. Tvarkuoju. Prisidirbi tarzanai. Įpuoliau į automobiliuką ir va čia. Ai, tai pripažįst, kad įpuoliau. Tai gerai. Tai gerai, tai tada tuo prasme, tu man dengimą padengė asmenišką. Draudimas sumokės, draudimas. Jeigu turi draudimą. Turi viskas draustas automobilis, dar kartą nueisiu, patikrinsiu, jeigu tikrai nemelavo. Patikrinsim, ar apdrausas, jeigu apdrausas, viskas tvarko. Nu tai viskas, senam primašinu, susitvarkomi viskas. Ir planavom nuo pradžių daryti. Einam, gerai, turi gal kokį papiriuką deklaracijos automobilyje. Tai sistema, jeigu gali pavyzdėti visko. Aš dar jo kartelio pasisuksiu numeriukus, tikrai patikrinsiu. Interi, turim žinoti dar vieną problemėlį. Nu? O kur vairuotojo pažymėjimas? Kino. Jūsų? Tai čia jau man problem. Kaip tais problema kokia? Dabar, ta prasme, tu su automobiliu atvažiavai į vietą, neturėdamas teisų. Nu?
tai kaip dabar taip? Tai bet tu, vis tiek įvykis buvo, aš tai nekalts už įvykį. Bet tu teisų neturi. Jo, bet tau tai, aš už teisės galiu susimokėti baudą, jeigu reikiau. Jeigu, ta prasme, aš matau, taip automobilis apdraustas, tačiau tu neturi vairuotojo pažymėjimo. Tai gerai, bet čia ir kits dalyks visai. Ne, tu išrašyk man už teisų neturėjimą baudą. Ginter. Bet tons ir... Tu būt neturėdamas teisų, tavo automobilis ir tu neturėtumėt čia būti iš viso. Automobilis turi būti kažkur priparkuotas, arba jau naudokitės viešų transportų, arba taksi. Jūs negalite... O tai kam man išsilaikyti teisės, jeigu kam nuvažiuoti iki regidras? Tai taksi egzistuoja. Nu tai gerai, varos taksi aš tada. Kokiu taksi? Nu dabar kur tu bėgi? Nu nevažiuok nieko. Man kraujas užvirė, žino dėl ko? Kad bičias pisa protą, blėt, į roleplayų. Nes, tipo, nu nemoka bičias roleplayų. Dabar to, kad jis į pisa šveblą personažą, dar nereiškia, kad jis ten tvarkingą roleplayų daro. Jis tiesiog naglai pisa protą, kur roleplayus yra žemo lygio. Nes, nu, akivaizdžiai, jis įpolė į mašiną. Ir jeigu aš būčiau įpolęs į mašiną ir kai aš jau nueinu prie kamerų, tipo, tikrint su pareigūnais, tai normalu tai jau turėtų veikti kaip ir jeigu daromos pilnas sąžiningas voice RP, tokioj situacijoj tu jau net voice'u turėtum nemeluoti ir tipo, ai, nu, ble, jo, įpuoliau aš kaltas. Tai man įdomu būtų su Horn RP administracija pasikalbėti, kaip jie traktuoja tą situaciją. Gerai, voice RP yra voice RP, bet kur yra riba, kada gali pysti protą, nes pagal autentiškas roleplay taisyklės į du komandas meluoti yra griežtai draudžiama ir už tai gali gauti baną. Bet kokiam serveriui, apskritai, du komanda. Tai nenaudoja du komandas. Andos Horner pas serverį, fair enough. Kaip tada išsiaiškinti tą tikrąją teisybę? The next day. O kurva. Zdarova. Kuris čia darot? Dirbam, bliu. Čia mums dėdės garažus. Gerai, čia išvažiuoju, tepus pasikeis, pizda bus dėdinio dėdė. Nevažiuok į vidų, ištemsi lauk, ar negirdi? Čia mums atsakė? Nu tau, tau. Čia mums dėdės garažus, tu jau, čia jau siviruką iš dėdinio dėdės. Nevažiuoju, tavo garažu, tavo ar to neaišku pasakė. Agir, klausyks, čia sakau, mums dėdės garažus ir čia tu timpliuoks, nes timpliuojas. Dėdė, čia tau tėtos garažus, visą dėdės. Žiūrėk, aš tau pasakysiu, ar Algelis atvarys. Kaip spręsim dabar? Niek čia nespręs, Algelis išspręs uždavinį, tau tas kelis nusmaugdins dar žemiau negu dabar jį. Ir be salidoliaus. Be salidoliaus. Skaudės. Tai reiks kažką daryti dabar, garočiui. Grasina, man rodo. Aš negrasinu, dėdi grasinu. Negirdžiu, ką aš jau muziką garsiai groja. Policija, aš girdėjau. Ui. Sargė vyra. Pilietė. Sveiki. Zdarova. Ten vyruką, mon dėdis Algiaus garažį kažkon dar, aš nelabai supratau, kon. Šitas čia be pažymėjimų, be nieko. Dėdis Algiaus garažus. Šitą geltoną reikėtų jums apsiklausti, be pažymėjimų, be nieko iš čia. Ką jie čia padarė? Lietit, pabūkit biškiai. O tai ko man čia būti? Aš mėginau nusutvarkyti. Ką mėginat daryti? Aš norėjau išsiaiškinti, kodėl anei mano dėtis garažo okupavė ir. Ko ne čia dar iš viso? Ir išsiaiškinsim, dėl to ir sakau, kad nepasišalė. O čia jūsų dėdės garažas? Algiaus. Algiaus? Nu, Algelis būdavo. Aha, supratau. O tai ko ne čia dar? Tai va tėnam ir išsiaiškinsim. Kelio garažas čia. Ne, čia Algimantos, ne Alga. Čia mon ir dėtis garažas. Turbūt išgirdo kažką prie motelio, čia kažką negantį dabar ateina, čia apsveitinėja. O jūs yra kai dokumentus turi kažkokis šiandien? Aišku, viską turim, taigi. Viskas yra su meru suderinta. Mero va parašas yra antspaudas. Bet pas jūs tą raciją tai žiūri nekomunikuoja. 10 pareigūnų skirtingų šiam buvau. Tai gerai, tai aš paklausyti turiu. Čia yra roleplay'ų kebra, ne užsukę. Tai aš turiu motelį viską, jeigu reikia, bet aš nesivežioju, nes su meru mes sutarėm išdavę leidimo darbo verslo. Tai kitą kartą turėkit bent vienas darbuotojo pažymėjimą. Tai turi vieną. Nes... Tai aš galiu merui paskambinti ir gali pats meras patvirtinti. Jo, gerai. Paskombink ir paklausk, kur yra Algis. Perpirktas garažas. Kodėl, o bet o kodėl dėdė mano amžinatelis? Nu tai čia tu turi žinot. Ne, tu kundik pasakė dėdė amžinatelis, ar tu nužudė mano dėdė? Ne, tai tu klausi, aš tu atsakiau, nu. Nu aš paklausiu, kur yra mano dėdė, tu sakai amžinatelis. Iš kur mums žinot? Tai kabė turbūt gal ne. Tai kodėl on sako amžinatelis, jeigu jūs nežinot? Nu aš išsiaiškins, kur mano dėdė, zai bal, bl**t. Palaukit, neskubėkit jums. Ko man iš jų lauk čia?
čia okupavot, jūs pats nesustvarkot, dokumentų normaliai nepatvirtinat. Palauk, einam pasišnekėsim. Ko man laukti? Aš jau po vakar su tavim nenoriu šnekėti. Ar aš ko nors esu padaręs, nepadaręs? Gerbiamas, nesikarščiu. Ar aš ko nors dabar tau padariau? Ne, tai pasiaiškinsiu. Gerą vakarą. Jau nuo vakar su nervais esi, blech. Nu, gerą vakarą tai. Kamra, ką jie čia okupavo, blech? Ir aš kaip tik sakiau, noriu supirkinėti detalės už... What the fuck? Sėdžiu, pažiūrėk, kiek čia mašinų prisihujarinė yra visur. Ar aš dabar turėsiu konkuruoti su jų verslu? Bet prikolas, aš tai respektinu bahūrus, kad sugalvojo kažką ten daryti iš valstijos gauti dokumentus, išgrantuoja kažkokį dokumentą, tikrai turi iš serverio. Ir serveris žino, jie nebūtų net tiek mašinų prisikrovė ir policija atvažinėja, nes vyksta ardim. Jie ardo, policija gauna iškvietimus, bet jie kažką suka. Ir už tai yra respektas ir smagu. Kas jukingiausiai, kokiam nors autobusiukė kaupia tas detalės. Arba yra koks nors vienas, kuris vežioja pastovi detalės ir pridavinėja. Jie suka, kaip babkės dabar, jie bus milijonieriai, man atrodo, greitai. Olibet lošimo automatai, stalo lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Prieigime pas serą ir matom, kad čia duoda. Tai čia yra kainas, juzuko taškas, matau. Duoda kainas tokias. Gerai, Ginteris dabar sustos. Čia pakraštėlį ramiai pasidaryti su užrašavkį, žiūrėk. Čia visai dar gerai nusardėm, 320. Jeigu randi, kas praplauna už 9%. Vietnamietiškos kainos. Gerai, tiek kainelių gavau, bet jaučiu kitų įtimų mes su laiku galim gauti, ne dar. Gerai, aš kadangi mano roleplayus būtų solid ir sąžiningas dėl to mano dėdės algelio, kaip aš sakiau, tai aš manau, aš turiu nuvažiuoti į vieną įstaigą. Kokias dar info galim paduoti policijai? Aš eisiu paprašyti policijos, kad pranešimą paskelbtų, kad yra dingęs be žinios. Gerai, nereikia per daug irgi išsiplėsti. Prašom tokia, ne? Sveiki, vyruka. O, Gintarė. O, gerą vakar, matau, jau buvom susitikti. Kas nutika? Vaizdėk, ne, aš noriu parašyti pareiškimą, pranešimą dėl dėdės dingimų. A, dėdė dinga? Jo, ir labai nerimauju. A, gal užgėrė? Negal... Ne, negera, algis negera. A, ne Zigmas vardu? Ne, algėlis. Galvau, Zigmas. Zigmas nežinau, gal žuvis. Paskui, aš norėčiau pas vyresnį, čia žinok, ir rimta. Aš surašiau visus duomenis, ko turiu apie savo dėdės. Pats vyriausias kiemė. Oi, mieste ir užmiesti. Va. Per vidurį stovų. Sveiki. Sveiki, būsiu Alaskoto generalinis Valvedas Džiuntas. Ar aš galėčiau parašyti pareiškimą dėl dėdės dingimo? Tada naisim, bet prisėsim. Nu, tai nežinau. Rodykit kelią, nes aš dar ne... tada su manim. Einam į administracinį pastatą, tam prisėsim normaliai. Gera. Paklausysim, išklausysim jūsų. Tai sako, dėdė pasimėtė. Žinok, man didžiausias nerims ir kodėl ant dingo. Visą laiką savo garažį ir šiandien atvažiuoju garažą sukaupau kažkokių blusių. Atsiprašant, ir dėdis nėra, ir šiaip dėdis jau nebuvo paskutinis 2 dienas, tai aš buvau pradėjęs nerimauti, galvoju, nu gal atostogų pasiėm, bet mums matai, telefoną nenaudo. Paskutinės 2 dienos. Nu jo, bet 2 dienas, nu aš jau galvoju, nepranešinėjau iš saugį žmogus. Gal šiaip. O šiaip, tarnaujusi kokiais atartinai žmonėm. Ar dėdi? Jo. Nu aš nežinau, nu į garažą, kas kokiais mašins atvaro, ten žina, kum padaryti, tai... Į garažą. Nu, mechanikų dirbs, savam garažėlėms dirba ir... Kokioje čia vietoje, Los Santos, pas mus yra garažas, kur gali savo, nežinau, nuogį tokio dar. Palauk, aš užsirašysiu, iš buvau, grįžinumai dabar surinkau informaciją, šlapelį turiu užsirašyti. Gerai. Šiuos ko padaus. Aš einam į kabinetą. Prašau, džiaugit, prisėskit ant sofos. Ant sofos? Nu, galit ant sofos. O kur tu sėsi? Kas čia, palaukit biškį. Aš čia po sofą kas nors yra, nematot nieko? Ar čia išsitepė? Ginklus. Ginklus? Atkelk tau sofą. Palauk. O padėjai tau pakelk? Jo, pabandu. Nu dai. Palaikyk biškį. O, kas čia? Ei, Gintarė, tik nebelaikyk to sofos, nuleisk viskas, neberei. Atsargiai. Sujauk. Kur aš, prigirs? Nežinau, išnešiu aš į tavo biškį. Atsiprašau, kad priverčiu jūs laukti. Ne, vis gerai, aš sakau, galvoju, pas jūs čia taip dažna lūžt. Yra viens keli, šiaip negird, prasiputė. Ai, žodėjau, su Gintarė ir išgėris, jau pavargis. Ne, po tarnybos prigula, net nenusivilkęs, matot, su visais. Kapuns iš vis prasitrin, purtaulovai,
ten po apačiu. Gal norėjai, gal nepamatyti, nu. Gerai, tada eikim prie jūsų. Žiūrėk, aš tau iškart, aš turiu raštelį, tada pasitikrinau viską gerai surašęs. Tai ant staliuko, jeigu galiu, ai va. Šiupk šitą ir. Šia surašiau visus duomenis apie Algimantą savo tau dėdį. Jeigu reik papildomis informacijas, aš galiu mėginti gauti. O numeriuką kokį dėdės turėjai, neturėjai. Ne, nenaudoju telefoną, sakau, ir aš galiu šitą lapelį pasilikti savo. Jo. Kad jums, nes jūs gal norite kokią kopiją, gal kur nors. Tai aš turiu informaciją, aš persirašysiu, žinai. Jo, supratau, palaukit, toj pasiemu aš pakeisiu. Tai tas, sakau, ir svarbiausias toks dalyks, kad dėdė, lagau, nerims ir pats negaliu dėdė prisiskombinti. Sakau, dvi dienas ir buvo sunkiau, žinai. Išėjęs, išeigin, pasiemu vien dienas, žvejybą, grįžo, dvi dienas ir grįžti. Dabar jau šiandien treti dieną aš sunerimau, galvoju, nuvažiuoju į garažą, paveizyti, atvažiuoju. Blondė, dėk užsakymų neturėjais. Koks 40 mašinų lauk pristatytų, išardytų, prihuerių, atsiprašau žodžiu. Nu, privaryta, bleka, kažkokie penki, pienburnė, laksta, veins, kelnis, nusmokusis, likė lienų, bled, salidoliaus, visas sobė neapsitepis, nesuprasi. Ar neįtin pėsas, ar neįtin mašinų sardai, ir nežinau, kodėl pas mums dėdis garažį. Niekas negirdėjau, kad mums būtų išnomavęs, dadavis, alėdis, ar kon. Supratau, tai dėdė vienu žodžiu, tai gali būti tariamai dingęs. Per juos gali net. Gal, nežinau, mane iš. O šiuo sako, momentu jie buvo garaže, kai tai aš šiandien ir atvažiavau, aš sakau, prieš gerą valandikę, aš nuvažiavau, žina, pasiveizėjau, ten, keista, atvažiavo policijai, sakė, tikrino, ar nei pradėjo kažkoks dokumentus rodyti. Gerą galvoju, aš atsitraukau. Grįžau numiai, surinkau savo dokumentus, ko apie dėdį šitą surašiau visus duomenis ir atvežiau. Jūs pats Los Santos pilietis esate, ne, atvykęs iš kažkur. Ne, aš čia gyvenu ir dėdį čia gyvenu. Bet dėdį garažį, man atrodo, lovo viršų turėdavo, ant ten garažį būdą, dėl to sakau, ant telefoną naudo, moreks su dėdį susitikti, atvarau garažą ant sir. Dvi dienas ilgiausiai gyvenim vyro. Aš biškiai užsirašysiu jūsų parodymus, ką jūs čia buvot sakėt gerai. Ne, vis gerai. Vienu žodžiu dėdė, ir dėdės garaže vienu žodžiu yra pašaliniai asmenys, ar ne? Jie ten užsiema kažkas automobilis, ane? Kaip matėt? Nu, liktais, bet vien cikautė, plakstė, jauni tokį kelnius nusismaukiš, nežinau, aš kai važiavau, gal nespėjai apsimauti kelnių, gal ne tik ardymas užsijam. Supratau, mes pasidomėsim šito reikalo tada ir ieškosim. Matau kontaktinį numerį savo. Jo, ten mono, jeigu kas skombinkt jau, jo. Jeigu atsiras, gerai, tada skambinsiu būtinai. Būtinai. Ir jeigu turit ką nors dar pasakyti, tai tada galiu užsirašyti, ar manau, man tiek informacijos kiek jūs davėt, tai žinokit, pakankamai yra, kad pasiaiškite. Aš pasakyt visą laik turi, žinai. Aš girdėjau, kad jum turbūt bus paieškomumai išrašę, tai gali duoti kortelę, aš sutvarkysiu, kad jūsų... Mums paieškomumai? Jo. O dėl ko? Tada sutvarkysiu aš jums, kad, nu, jeigu policija sustabdys, ne dabar, tai bus paieško mums ir ieškos, jūsų gali atsivežti departamentą, duokit man kortelę už vakarykštę situaciją, sutvarkysimės viską, kad nebūtų, žinot, problemų. Sakė, kad be teisių pabėgot, tai vat matau, kad yra supildyti jums paieško mums ir norėtų tas pareigūnų sudėlės. Tai šiandien, tai aš dėl to supratau, aš sakau, aš dabar pieškom, vakščiu, žinai, dėl kol neišsilaikysiu, tai nevažiuosiu. Viskas va sutvarkyta jums yra. Pareigūnai neturės teisės prisikabinti prie to, anuliavau jums šitą dalyką. Nu, ką ir sakau, jau pasirodė ir gerą dirbančių pareigūnų. Aš man derėtų nuvažiuoti pas Algį, nes ant ten sakau į garažą, tai vaikia kažko dar, bet viršau žinau Algis mėgodau, gal aš pasiveizėsiu. Tai norit, aš jūs galiu nuvežti, gal jums saugiau bus, gal ten tie bachuliukai, kad neužpultų jūsų. Ne, aš mažiausiai žinok, bijau tų susliku. Ne, gal nevažiausiu. Aš nes negaliu. Juk negaliu važiauti. O dviratį nebandėt nusipirkti? Ai, aš žinau, greitesnis už dviratį ir pieškom. Aš kad... supratau. No. Gerai, Diego, užfiksau tą informaciją, tu raštėjim, tada pasilikai. Ačiū tau, Gintarį, kad pranešiai ir tada laukiam mane. Nu, gerai, ar tu paleidėsi, aš nebeatsimenu kelią. Žinoma, paleidėsiu. Gerai, pranešėm apie dėdės, tiems garažinėms jau bus patikrinimas išaiškintas. Ir mes prie šitos vat istorijos galėsim grįžti. Blečia vakariukais mes užsisuksim tokių roleplay'ų, man atrodo. Kad visas šitas bajeris, ką mes darom, yra neplanuota. Tai yra visiškai improvizacija. Aš atvariau prie garažo, galvojau, ardys mašinai, ten kažkas daro roleplay'ų, užėmė. Tai kad jiems nebūtų taip lengva irgi daryti roleplay'us, Ginteris sugalvoja šitą pusę daryti. Nes garantuoju, kai matau, kad žmonės ten kaip jie ten daro kažkokį tokį roleplay'ų, tai jau reiškia yra maladėt. Važiuojam pažiūrėti į lokaciją ir pasidaryti nuotraukų galim, kokį nors kur mėgodavo ale mano dėdė Algelis. Žiūrė, nebėra mašinų. Nu, laba.
Kas vyksta? Kur ir vis tai raitelė? Kur čia buvo nusmukt kelnė? Jūs žino, kad nesenai tiek atvažiavau. Ko čia atveik iš vis? Mastau čia, sakė, geras tuningavimas vyksta. O ką aš žinau? Ne, čia žinau, ne tuningavims ir čia ir mano božiaus, sakau bučiaus, tuo dėdis Algijos garažus ir Algis jau ir trečią dėjant dingis. Ar esi tu susėjusio naudingim kažką? Nes čia žinau, kad aš jau policija pareiškėm parašiau. Klaus, tai ko reiškia nežinau? Ar esi susėjus, tu saka nežina? Reiškia ir dvejonė? Jo, žinok, vežiojo silkūnų su savim. Skomint policija. Geš jo kavai, blem. Ne, aš jau skomint policija. Kažina, dėdė, galvoja, aš čia turėjau mikrofoną susidėjus, ne? Jau čia, ne. Prasme, gali va tikrinti kiekvieną bagažą. Tai, man, tai nereik, sakau, jaukas, tai nejaukas. Kur į dėdį? Ką, aš žinau, aš tai nesenai tik atvažiavęs, kaip tai esu. Iš viskas tavi čia į ledą. Tik pats aš garažas atsidaro. Dėdį bus paliks automatinį. Ne, žiūrėk, nėr dėdis, dabar tret dėdį ir dingis. Niek čia nevažiuok, neprašyk, netaisys mašins. Tep jau versus. Netaisys. Supratau. Gerą vakarą. Ginteris, blė, tokį šuo. Žiūrėtų visi išvažiavę. Kur dėdė galėjo mėgoti? Čia dėdis ofisas, ar negalėjo būti? Čia nusifotikim, kad dėdė čia mėgodavo, būdų lovo paklota ant viršaus. O dabar ir keista išvartyti viskas. Man skelbimu, kad aš užmiršau, aš galvoju, kažką dar su Ginteriu norėjau padaryti. Ir dabar grįždamas prisiminiau. Taigi aš sakiau, kad detalės pirksiu. Už vietinę valiutą. O, sveiki. Nu, lab dien. A gal žinių turit kokių? Nu, mes neturim žinių, o jūs turit kokių žinių? Ne, aš nežinau, aš dėl pareiškimų, dėl Algeliaus, dėl dėdis parašiau, galvoju, atvažiavo, gal jau rado dėdį? Ne, mes neradom. Nežinau, nieko neradom. Turiu tik klausimą, ką čia veikia. Laukų dėdis. Dėdis laukų. Nu, aš pranešiu. Algis. Algis, o ką tas Algis veikia? Dirb. Kur dirb? Mechanikų. Mechanik dirb. Kur dirb mechanik? Čia. Čia? Nu. Aš žinok, jau senai man rodos nebedirbu. A tai kas per įmonį čia ir? Nežinau, Algis un savis, jau daug metų. Nu, žinok, ne. Aš pranešiau jau apie Algį dingimą. Paskui miksavo viršininko, pasakysiu, aš nesenė darbavo, pranešite susku. Laukų galvoju sugrįžina ir. Čia žinok, labai keistai, vieną įmonį dirba ir kitą įmonę, ne kolegai? Ne, aš nedirbu, aš niek nedirbu. Tas Algis irgi čia nedirba, yra įmonė. Paskomink, aš jas pranešit apie Algijos dingimą, paskomink savo viršininkų. Tai gerai, viršininkų. Kad paklaus, kar ir bylą užmės. Aš tau teigiu informaciją, kad čia nedirba joks Algis. Mon dėdė Algis, dirb daug metų, yra nuo dvi dėjins nėra. Žiūrėk, bet mes čia gavom iškvietim, kaimins viens paskambino matyti čia aplink kažkur gyvena. Sakė, kažkas čia daros negražaus, ne tai pain, mašinas važiuoja, išvažiuoja. Mačiau, žinok, siaubinga, vis deina, hujer, blėt, nuryto vakarą. Atėjau, kažkas čia buvo, aš sakau, dėl to aš pranešiau, kad dėdis man ir nėra mums. Čia šiandien buvo kažkai 5-6 pacana, blėt, įsimėti, hujiv, znait, atsiprašant, ko nanei daro. Visą pės, aš dabar atvažiavau, galvoju, žina, gal vis norėjom, gal Algis grįžę, viršų apžiūrėjau visur, gultas ir išniokotas, jeigu norit, galite atėti pažiūrėti. Va, pasivezėk, dėdė ten mėgodo, visą laiką savo lovo perlipis pasiklodavau normaliai. O tai kaip išperlipis? Žiūrėk, man dabar vis tiek teigi, kad tavo dėdė Algis dirba čia jau... Daug metų. Dėdė dirbdavo pastovė čia. Dėna iš dienos, nu čia sakau, dirb čia, meik čia nuo garažo. Ir ons būdavo... Dėna dingst. Dviem, nu, telefon neturiu. Anu, jeigu nėra, tai dvi dėjins, dėjins palaukiams grįžti. Bet jeigu jau dabar šiandien ir treti dėjina ir mums nėra mums, kažkokie vaikia užėmė garažą, dėl to aš nuvažiavau, jūsų viršininkų sakau, pasiskomykite viršininkų, aš esu pranešęs užvedis bylą apie dėdį dingim. Tai aš dabar būnu, laukiu dėdis. Tai, žiūrėk, aš tau pranešu. Tie vyrukai, kur buvai sutikęs. Nu. Yra legalūs savininkai šito garažo. Jiem yra išduotas mero leidimas ir jie čia legaliai dirba. Tai tu teigi, kad tie vyrukai čia įsilaužė kažkur, nu, čia yra jokinga. Nu, aš neteigiu. Aš tau galiu tik pasakyti. Aš tau galiu pasakyti, kiek jie laiko jau čia dirba. Nu. Nuo sausio 10 dienos. Tai kokį čia Algį, aš nežinau, apie kokį tu Algį čia kalbi. Nu, aš prieš 3 dienas savo dėdį dabar sutiks čia garažą. Aš tau aiškinu, kad nuo sausio 10 čia dirbu legaliai įmonė pasirašyta mero. Tai gal Algis anims irgi dirba, tai tu man pasaky, kur ir man dėdi tada. Bet tai tu sakai, kad Algis dirba ant savis. Nu čia jums vis gyvenim, daug metų iš eilės dirbant čia. Tėt, anu, tėt Danut buvo, bet tėt Danut pasimirė, Algis toliau dirba.
Aš dabar ne, esu... aš suprantu tavo tą algį. Žiūrėk, a tu turi to algį numerį. Sakai, dingis, bandai algis, iškambyti. Jūs pasiskomėkit viršininko, paklauskit apie bylą, vis ir pranešta. Nervuokit jau. Mums dabar ne byla, jeigu jau pranešė... Apie... Algis telefono numeris netur, algis telefono nėra naudojis 20 metų. Gerai, gerai, nervuok, mes ant tojas nešaukiam, ramiai su tam šnekam, tai prašyčiau iš tojas pagarbos. Žiūrėk, algis... Mon ir nervus paėmis, nes mano dėdė algis ir vienintelis dėdė gyvs, jeigu dar yra, jeigu dar yra... Nes tai vaikė man ir neaiškus, kur šiandien dirba. Gerai. Aš tau ką tik paaiškinu apie tos vaikus. Žiūrėk, aš esu Indiens patranka, Charlie Dash, malonu. Malonu, Charlie Chaplin 12. Irgi, tink, tink. Žiūrėk, ar turi kokį savo ID kortelę ar kažką? Turiu, visas, turiu, turiu, turiu. Ar gali pateikti? Be aš... problemų, prašau, veizėkit, išteisiu normalią, perskaityt galit. Ginteris varinis, ar neskaityt nemogal kolega? Gal Algis grįžė? Nėra, nėra, čia stovėkit, pon svietai dabar. Kas čia atvažiavė buvo? Arba bus koks Algio, Algios užsakymas gal? Viskas tvarko iš varito bylo pusė. Žiūrėk, Ginteri, dar žiūrėk klausimėlis tau. Toks paprastas, kadangi mes čia tokioj vietoj iki gal negali niekas aiškinti, nes nu, čia realiai, ta prasme, dirba viena įmonė pagrindė. Algis čia, sakau, 20 metų dirba. Nu, žiūrėk, dabar Algi mes pamirštam, Algis dabar yra visai kitas čia reikalas. Algis yra nepaieškams. Ne. Algis sakai... ir dingis, jums turėtų būti paieškoms. Jis dengs, nu tai jis yra ieškoms. Bylą ir paieškom, bylą turbūt užvesta, jūs nesat sistem... Pasi... Va, va, o vaikinė. Na ir kolega ten. O vaikinė, čia tai įvykis. Žiūrėk, Gintarėni, mielasai, labai gražiai atrodai, apranga gražiai, atrodai tvarking žmoks, suprant, kad ieškai savo dėti. Ir aš nepaliausiu dusat, kol nerasiu, gyva mirusi. Gerai, mes padėsim tau surasti, gerai? Nusaik tau viršininks kapanų ir palauk. Na ir va, žiūrėk, ką... ką aš dar norėčiau sakai, iš tavęs padaryti, ką norėčiau iš tavęs dar, kaip sakoma, sužinoti ir kad tu man pagelbis, aš tau pagelbis, prie savęs jokių draudžiamų daiktų neturi? Ne, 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 o kur aš tau turėsiu? Na žiūrėk, matai, čia tokia vieta yra, kur nu kartai žmonės ateina ir, kaip sakoma, nelegaliai pradardytas mašinas. Tai čia jau bus Algis, čia jau bus Algis, kai ne užrakinis. Na ir jau čia matai, paskui tas dalis pardavinėjai visur, žinai. Nu. Nu, čia taip nelabai galim taip nelegaliai ardyti, žinai. Tai galbūt, galbūt. Jeigu pasikeltum rankas ir aš tai apieškočiau, aš sutiksim. Nu, nelabai, kodėl turėčiau aš, kuo aš padariau. A, galiu patikrinti. Nu, matai, čia tokia vieta ir, nu, tokia ne, labai jau negraži vieta, jau, jau, nemandagi. Jau, jau, ne, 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 blūdik, jau kas čia. Kodėl nu, čia manim tikrinsim? Nu, man, mano toks darbas. Aš turiu įsitikinti, kad viskas ir gerai, žmonė. Noriu įsitikinti, kad ir tu su tavim viskas ir gerai. Nu, tikrink, ko, žinau. Oh, well, mom.